Premjerė, aš turiu keletą klausimų ir pirmi, na, būtų susiję su vyriausybę paliekančių kultūros ir aplinkos apsaugos ministrų komentarais jūsų atžvilgiu. Ir vienas iš jų buvo pana Kęstučio Navicko, na, toksai kaltinimas jums, kad, na, iš principo jūs dangstotės ministrais, verčiate juos ginti sprendimus, kuriems jie patys nepritarė. Kaip jūs atsakytumėte tokį? Žiūrėk, kad noriu padėkoti tiek kultūros ministrai, tiek ir aplinkos ministrui už darbą vyriausybėje, už pastangas kažką tai daryti, keisti. Ir dar noriu pasakyti, kad visi ministrai, kurie dirba, yra pilietiški ir drąsūs. Tai jeigu kažkokių tai problemų matė ir turėjo, tai buvo galimybė du metus apie jas kalbėti, o ne prabilti šiandien. Taip, aš galiu pasakyti, kad spaudžiu visus ministrus 14 dirbti ir kokybiškai dirbti ir įgyvendinti tai, ką jie turi padaryti. Tai toks būtų mano komentaras. Bet ministrė, kaip jau kalbėjote, šiek tiek kitokį spaudimą, tai kaip jūs vertinat tą jos pasisakymą? Nevertinu, tiesiog aš jau pasakiau, dėkoju už pastangas darbuotis, o dėl tų visų jų pasisakymų, tai manau, galėtų jūsų atstovai geriau pasakyti, kurie dalyvavo ar dalyvauja rengiant teisės aktų projektus darbo grupėse, kas susijęs su jūsų profesinė veikla. Bet konkretus pavyzdžiai, kultūros ministrė išsakė, kad klausimai susijusiai su žiniasklaidos priemonėmis buvo susikirtimas, aplinkos ministras, pavyzdžiui, dėl miškų kirtimo normų. Ar šitais atžvilgiais jūs, kaip jūs vertinat šitų ministrų pozicijas dėl šitų klausimų? Tai aš noriu pasakyti, kad geriausiai pasakytų žiniasklaidos atstovai, kurie dalyvavo darbo grupėse ir kas būtų buvę, jeigu nebūtų įsikišęs ministras pirmininkas, kokį jūs dabar reguliavimą būtumėte turėję, jeigu būtų pritarta tai, kas buvo kažkada tai sumanyta, bet taigi jūs tarpusavy tiesiog pabendraukite ir pasakykite. O dėl visų kitų, tai visi vyriausybės nutarimai yra teikiama papildoma medžiaga ir ministrai priima sprendimus bendru sutarimu. Labai retai, jeigu atkreipia dėmesį, mes balsuojame, būna taip, ir šiandien buvo balsavimas. Tada, jeigu nėra bendros sutarimo, vyksta balsavimas, tai tiek galiu ir pasakyti. Premjerė, ar tiesa, kad jūsų sekretariatas antradienį siuntė atleidžiamiems ministrams prašymus, kad jie atsistatydintų savo norų, kad patrašytų pareiškimus išeiti iš darbo patys? Tai tikrai aš negaliu pasakyti, yra dvi galimybės arba parašyti prašymą, arba be prašymų būti atleistam, jokios skirtumo nėra, tai vieni parašė, kiti atleisti be prašymų. Ar sekretariatas prašė jau parašyti tos prašymus? Tai be abejo, jie prašo sekretariatas parašyti prašymus, jie išeiti atostogų, prašymus būti paskirtiems ir būti atleistiems, tai tokia yra funkcija sekretariato. Jūs pirmadienį paskelbėt, kad keisite ministrus pats, tai na, ar sąžininga prašyti jų išeiti pačių, jeigu jūs juos atleidžiate? Jie tiesiog pasirenka formą, kurią norėtų tai būti padaryta, kas pasirinko parašyti prašymą, sakykime, taip pat švietimo ir mokslo ministrė, kas nori nerašyti, gali nerašyti, tai jokio skirtumo nėra, tai yra vyriausybės vadovo kompetencija pateikti dekreto projektą Respublikos prezidentai. Dekreto projektuose nuo kada yra ministro atleidimo dienos? Penktadienis paskutinė darbo diena visų trijų ministrų. Kultūros ministrė prašo prezidentės, kad liktų dirbti truputėlį ilgiau, kad baigtų rengti. Nematau jokios prasmės pagal pareiškimus, kad nemato prasmės dirbti. Ir buvo du metai, tikrai buvo du metai padaryti bent kažką tai šitam kultūros laukui. Na ir per paskutinę savaitę tikrai nepavyks padaryti, ką ministras pirmininkas spaudė padaryti du metus. Tikrai tą aš dariau, bet dėdienį sulaukiu. Ar šį rytą su prezidente rado sutarimą, kodėl aplinkos ir kultūros ministrai nebegali dirbti? Žinoma, mes su Respublikos prezidente kiekvieno darbinio sutikimo metu randam sutarimus ir sprendimus visais, net ir pačiais sunkiausiais klausimais. Teisingai suprantame, kad visus tris ministrus apie atleidimą informavote pirmadienį. Ne visai teisingai, bet daugiau tiesos yra tame. Pasakykit, kaip yra. Aš pasakiau, kad jūs informavo pirmadienį, toks sprendimas buvo priimtas ir buvo pagarsintas. Premjerė, dar klausimas būtų vakar jūsų patarėjas Skirmantas Malinauskas ministerijoje esančius mokytojus. Galėsite pasiklausyti Skirmanto Malinausko. Ar tai vyriausybės pozicija, kaip jisai pasisakė apie mokytojus esančius ministerijoje? Jūs, kada rašote savo asmeniniam Facebook'e, tai yra jūsų žiniasklaidos priemonės pozicija ar jūsų? Bet klausimas jums dabar. Tai čia asmeninė pozicija skirma? Jeigu tai yra vyriausybės pozicija, tai yra išsakoma vyriausybės vardu. Viskas, kas vyksta privačioje erdvėje, tai yra kiekvienas žmogus savo teisę turi pasakyti nuomonę ir dar kartą sakau, kiekvieno žmogaus
nuomonės reiškimas yra tokia laisvė pamatinė ir nėra gerbtina. Ar jūs irgi taip galvojate, kaip Skirmantas Malinauskas parašė, ar ne? Kaip? Kad na, reikėtų lyginti ministeriją esančius mokytojus su Krymo užgrobėjais. Ne, taip, ne, taip negalvoju. Gerai. Ir dar norėjau paklausti, migracijos paktas šiandien buvo svarstamas pasitarime, tas jungtinių tautų. Galit pasakyti, na, sprendimą, ką jūs aptarėt? Ministras dalyvaus susitikime ir pritarsi tam paktui. Bus pasirašytas, ne? Nieko nepasirašinės ministras. Mhm. Dėl darybinės komisijos sukūrimo, kuri iki 25 metų turėtų paruošti, kas tai per komisija, kaip jūs įsivaizduojate tą visą principą ir kodėl toks laikotarpis pasirinktų? Taip, yra priimtas sprendimas po pirmadienio susitikimo su politinių partijų vadovais, kurie dalyvavo ir kurie iš ties rūpinasi, kad viešajam sektoriui būtų geriau. Tai bus pirmadienį teikiamas memorandumo projektas partinis ir iš tų memorandumo siūlymų buvo aptarta, kad bus pasiūlymas vyriausybei parengti tokią ilgalaikę strategiją dėl tvaraus viešo sektoriaus finansavimo užtikrinimo, pokyčių reformų iki 2025 metų. Šiandien vyriausybė nutarimų priėmė, kad tokia darbo grupė būtų sudaryta. Pirmininkaus vyriausybės pirmasis vicekancleris, atitinkamų ministerijų atstovai, visų šiuose viešame sektorėje veikiančių nacionalinių profesinių sąjungų atstovai, jeigu deleguos, bei savivaldybių asociacija ir lygiai taip pat galimybių dalyvauti visiems, visuomenininkams, nevyriausybinėms organizacijoms, institucijoms, kurios bus pasitelktos, norint parengti šitą strategiją. Noriu pabrėžti, kad strategija turi būti parengta projektas iki vasario 17 dienos, pateiktas Seimui iki kovo 10 dienos, kur, kaip minėjau, nusimatys, kokia kryptimi viešas sektorius turėtų judėti, kokie turi būti padaryti pokyčiai ir kaip bus užtikrinta šito sektoriaus tvarus finansavimas, įskaitant ir darbo užmokestį. Šitos darbo grupės, na, kaip ir pats minit, tie terminai nėra labai artimi. Mokytojai šiandien paskelbė, kad toliau tęs streiką. Ką darysi dabar dėl to? Tai yra pakankamai glausti, kalbant apie strategiją. Yra sekančių metų vasaro 17 diena. Jeigu jame nori kokybiškai paruošti, aš siūlau mokytojams, kurie šiandien streikuoja, jų atstovams, taip pat ir profesiniai sąjungai, jungtis į šitą darbo grupę, ta yra numatyta, sėsti prie derybų stalo. Darbo grupė posėdžiaus nerečiau kaip kartą per savaitę, dalyvauti čia, kanceliarijoje ir ieškoti ir priimti tuos sprendimus, kuriuos reikia priimti, kad teigia profesinės sąjungos ir nori raštiškai įsipareigojimų tam tikrų, tai dar daugiau, tai bus neraštiški įsipareigojimai, tai bus įtvirtinti įstatymo formą, kur bus tikrai tvaru ir jų bus privaloma laikytis visoms vyriausybėms, kokios jos bebūtų. Iš kitos dar temos šiek tiek. Ar jūs matote galimybę kažkokiu artimiausiu metu valdžios lygmeniu pradėti diskusijas dėl gėjų santokų ir partnerystės įteisinimo, jeigu taip, kada tai galėtų vykti? Jeigu tokios iniciatyvos būtų kreipimasi, tai be abejo, kiekvienas kreipimasis yra svarstomas, arba kiekviena iniciatyva yra svarstoma. Kas tai būtų, jei tai būtų įstatymų pakeitimai, įstatymų projektai, tai vyriausybė be abejo svarstytų ir savo poziciją išreikštų. Vakar įvairios verslo organizacijos ir konfederacijos kreipėsi į Seimą prašydamos vesti parlamentinę kontrolę situacijos, kuri susiklosti atliekų sektoriuje, atliekų pakuočių. Premjerė, sakykite, ar buvo vienas iš motyvų atleidžiant aplinkos ministrą ir tai, kad jau metai laiko kaip šita krizė nesuvaldoma ir nepasirašoma? Nei taiko sutartys niekas. Daug yra situacijų, kurie yra užsitęsę ir po metus laiko, ir du metus aplinkos ministerijos valdymo srityse. Tai tikrai tai nebuvo pagrindinė priežastis, bet viena iš situacijų, kur tikrųjų reikia postumio, reikia priminti galiausiai sprendimus, kas yra ministerijos kompetencijoje. Premjerė, dar dėl atleidžiamų ministrų vienas klausimas. Jūs toks vardas yra garbingas. Norėjau paklausti, o ką jūs darysite, jeigu prezidentė pratęs darbo laiką kultūros ministrės? Na, matot, situacijos yra įvairios. Aš tikrai sulaukdavo labai daug priekaištų iš ir Seimo narių, ir iš institucijų, kad betodairiškai ginu visus ministrus. Tą tikrai darau, žmonės, kurie dirba, kokybiškai dirba ir darysiu, bet šiuo atveju tai matyti vyktų tai, kas ko gero būtų prognozuotina, tai, nežinau, gali būti ir interpeliacija paskirta Seime. Mes praktikų tokių turime, kada buvo tokių pačių būdų, ministrai yra atleidžiami, tai aš nežinau, ar šioje vietoje būtų daroma išimtis, tai aš pats patyriau. Ministro pirmininko teikimas, tik manęs nepakvietė atsisveikinti. Tai ir
ir sprendimas dekretas prezidentų. Dar prie mokytojų grįžtant, nors dabar planas liečia visą viešą sektorių, bet galbūt kelių metų perspektyvoje yra žinomi skaičiai, kiek galėtų 25 metais mokytojų atlyginimas keistis. Ja, mes turime pasirašę kolektyvinę sutartį su profesinėm sąjungom, ten yra siekis pasiekti 2022 metais, kad švietimui būtų skirta ne mažiau kaip 6% bendro vidaus produkto. Tai tokie pirminiai startinės pozicijos yra, o toliau dėl to ir keičiamas visas viešas sektorius, kad nebūtų na, kažkas svarbesnis, kažkas prioritetas, bet mes turime tą visą viešą sektorių žiūrėti kaip į visumą ir bandyti subalansuoti ir tam tikrus principus paskirstyti. Panašiai padarėme su medikais, kada yra aiškiai nustatyta, iki kada mes turime pasiekti, sakykime, kad gydytojo atlyginimas atitiktų 3 vidutinių šalies atlyginimų dydį. Taip, principų gali būti įvairių, bet dėl to yra galimybė labai aiškiai, konkrečiai, teisės normomis siekiais pagrįsti tą poreikį, tas labai svarbu yra finansinį poreikį. Kai kurios profesinės sąjungos turi labai gerą patirtį tame ir tą iš tikrųjų pagrindę, kur mes neturime argumentų pasakyti, kad, na, žinot, čia neįmanom kažko padaryti. Rodo reformas, rodo, kad bus efektyvu, rodo, kad bus rezultatas ir reikalauja teisėtai tokio tai finansinio palaikymo, jeigu mes norim tų tikslų pasiekti. Sako, jeigu jūs nenorite tikslų pasiekti, mažinam finansavimą, dinasi, bus kitas rezultatas. Tai, manau, tikrai unikali galimybė tokios nebuvo pabandyti susėsti ir tas, kas nori iš tiesų ir derėtis, ir priimti sprendimus, padaryti labai rimtą darbą kartu, pabrėžiu, padaryti, kad nebūtų sakoma, čia kažkas už mus padarė. Mes dalyvaujame su socialiniais partneriais. Ačiū. Sauliau. Ačiū.